Labas vakaras, eteryje krašto naujienos. Darbą studijoje pradedu aš, Indrė Dambrauskienė. Kartu apžvelkime naujausius rajono įvykius. Dabar apie juos keliais sakiniais. Ačiū žiūrintiems. Savivaldybė perka butus socialinio būsto fondui plėsti. Sužinosite, kodėl Pelėdnagių ir Mediekščių kaimo gyventojai šiandien neturėjo šalto vandens. Kėdainiuose paminėta Gedulo ir Vilties diena. Mūsų mieste statomas dar vienas prekybos centras. Stovykloje pažintis su naujais draugais ir senaisiais amatais. Kėdainių dziudo kovotojai skina pergalės Lietuvoje ir užsienyje. Vasarą benamiai įsikūrė šalia Janušavos kaimo esančiuose laukuose, netoli gyvenamųjų namų. Rajono savivaldybė plečia socialinio būsto fondą. Planuojama pirkti 55 butus Kėdainių mieste. Tam prireiks maždaug 1 milijono 200 tūkstančių eurų. Kėdainių rajone yra beveik 140 šeimų ar asmenų laukiančių eilėje socialiniam būstui išsinuomoti. Norėdama patenkinti šį poreikį, rajono savivaldybės administracija skelbiamų derybų būdu perka įvairaus dydžio butus Kėdainių mieste socialinio būsto fondo plėtrai. Tam planuojamos didžiulės lėšos. Jeigu būtų pasiūla, pagal skirtas lėšas galėtumėme nupirkti 55 butus. 15 vieno kambario būtų, 31 dviejų kambarių būtus, apie 8 trijų kambarių būtus ir porą keturių kambarių būtų. Tam yra skirta apie 1,2 milijono eurų, iš jų 840 tūkstančių eurų yra iš ES fondų ir likusi trečdalis apie 400 tūkstančių iš savivaldybės biudžeto lėšų. Įskaitant ir lėšas, kurios yra gautos, pagal dabartinį įstatymą, pardavus savivaldybės socialinius būstus ir pagalbinio ūkio paskirties pastatus. Gyventojai savivaldybei gali siūlyti pirkti vieno kambario butus nemažesnio kaip 30 kvadratinių metrų bendro ploto, dviejų kambarių nemažesnio kaip 47, trijų kambarių nemažesnio kaip 60 kvadratinių metrų bei keturių kambarių butus nemažesnio kaip 70 kvadratinių metrų bendro ploto. Būtams keliama ir daugiau reikalavimų. Butas turi būti įrengtas, tinkamas gyventi be papildomų remonto išlaidų. Jis turi atitikti sanitarinius ir techninius reikalavimus. Ir nenumatome pirkti būtų Šėtos gatvėje ir bendrabučio tipo daugiabučiuose namuose. Reikalavimus atitinkančius butus galintis pasiūlyti gyventojai, savivaldybės turto valdymo skyriui turi pateikti užpildytas paraiškas, nuosavybės teisę į gyvenamasias patalpas patvirtinančių dokumentų ir kadastrinių matavimų bylos kopijas, bei kitus dokumentus susijusius su socialinio būsto pirkimo. Šiuos dokumentus reikia pateikti užklijuotose vokose iki Liepos 8 dienos 12 valandos. Komisijos posėdis, kuriame bus atplėšiami vokai su pasiūlymais, įvyks Liepos 12 dieną. Šiandien Kėdainių vandenis panaikino vieną skaudulį, suremontavo vandentekio tinklų atkarpą, kurioje kasmet įvykdavo ne po vieną avariją. Šiandien Pelėdnagių ir Mediekščių kaimų gyventojams nebuvo tiekiama šaltas vanduo, nes kaip paaiškėjo, uždaroji akcinė bendrovė Kėdainių vandenis pramonės rajone ties Šerkšnio upeliu vykdė planinius vandentiekio tinklų remonto darbus. Yra keičiama plėninė linija, kuri buvo paklota, Dievas žino, kada per upelį. Ir mes praktiškai kiekvieną žiemą turėdavom tokią negerovę, tekdavo kasti. Čia va šitose upelės linijai, tai vienoj pusėje, tai kitoj. Jau 3 metai praktiškai po vieną, ir net jei neklystų vieną žiemą, 2 avarijos buvo. Gyventojai ar tai pajusdavo? Be abejo, nes avarijos metu visą laiką užsukamas vanduo ir tiek Pelėdnagiai, jeigu šitam upelės linijai įvykdo avariją, tai pajusdavo ir Mediekščių, ir Pelėdnagių gyventojai visą tą. Taip, kad atėjo laikas pakeisti tą plieną gabalą. Ir daug reikės keisti? Čia apie 120 metrų kažkur tai. Kiek lėšų tam reikės ir kiek laiko tai užtruks? Šiandien padarysime. Šiandien bus sujungta viskas. Per 2 dienas atliktas kryptinis grįžimas ir įtrauktas polietileno vamzdis. O lėšas mes skaičiuosim faktinės išlaidas, baigia darbus. Bendrovė Kėdainių vandenis šią vasarą planuoja atlikti ir kitus svarbius darbus. Artimiausiu metu žadam sutvarkyti vandentiekio nuotekų ir lietaus linijas rinkos aikštė prieš klojant naujas trinkelės. Paskui planuojame Truskavoj
pakeisti vandentiekio dalį. Planuojame, jeigu sėkmingai eisės, rekonstruoti ir Kanapinsko gatvėje vandentiekį. Na ir šiaip pagal situaciją dar žiūrim. Kartais planuojant vienus darbus pasirodo, kad gyvenimas parodo, kad svarbiau yra kitur padaryti. Tęsiame laidą. Kėdainiuose paminėta Gedulo ir Vilties diena. Šią progą mūsų krašte surengta daugybė renginių. Visa Lietuva antradienį minėjo Gedulo ir Vilties bei okupacijos ir genocido dieną. Ši diena prisiminta ir mūsų krašte. Kėdainių Švento Juozapo bažnyčioje buvo aukojamos šventosios mišios už Lietuvos tremtinius, okupacijos, genocido ir sovietmečio represijų aukas. Po šventų mišių Kėdainių miesto Kauno gatvės kapinėse prie simbolinio tremtinio kryžiaus buvo padėtos gėlės. Kėdainių geležinkelio stotyje prie atminimo lentos ištremtiesiems vyko Lietuvos okupacijos aukų pagerbimas. Ką reiškia ši diena? Ši diena daug ką reiškia. Ir viltį, ir laisvę, ir pasitikėjimą. Vienam žodžiai laisvė galima sutalpinti viską. Ir tie žmonės, kurie buvo tą dieną tremiami, išvežami, jie atidavė viską, kad Lietuva būtų laisva. Aš taip įsivaizduoju. Kadangi už ką jie buvo tremiami? Už tai, kad jie gyveno, kūrė, dirbo čia, Lietuvai. O buvo išdraskyti, ištremti, išvežti, šeimus išdraskytus, vaikystės sudaužytus, jaunystės sulaužytus. Pati paprasčiausia meilė ir ta buvo slopinama, naikinama. Tai aš manau, kad šita diena turėtų būti, kad ir mūsų jau nebus, bet turėtų būti ir minima, ir prisimenama ta diena. Prisiminimais dalyjosi buvęs tremtinys, niekada neišsižadėjęs ir nepalikęs Kėdainių, Reimundas Baltrūnas. Mane iš tos geležinkelių stoties ištrėmė du kartus. 41-ais, birželio 17, kur išbuvau beveik 20 metų, ir paskui 59-ais dar kartą išvežė į carinę kariuomenę. Tai vat ta diena, birželio 17, man didelį reikšmę turi. Yra prisiminimai, ir tie prisiminimai alkana, basa, šalta vaikystė. Kėdainiuose statomas dar vienas prekybos centras. Kada jis atvers duris pirkėjams, aiškinasi reporteris Dimitrijus Kuprijanovas. Kėdainiečiai jau kurį laiką stebi didžiulės statybas Kėdainių mieste. Ir vis spėlioja, kasgi čia bus. Tad eime ir išsiaiškinkime. Akilesni kėdainiečiai jau pastebėjo, kad kurį laiką Jono Basanavičiaus gatvės pabaigoje už specialiosios mokyklos priešais garažų bendryje prasidėjo statybos darbai. Čia iškils didžiulė 4700 kvadratinių metrų bendrovės Litagra parduotuvė su sandėliais. Statybos darbus atlieka Kauno rajone įsikūrusi projektavimų statybą projektų valdymų užsiimanti kompanija AVA statyba. Šios kompanijos darbų vykdytojas Kėdainiuose Giedrius Janušauskas patikino, kad darbai vykdomi sklandžiai be jokių trukdžių pagal numatytą grafiką. Čia bus statoma Litagra prekybos centras. O koks plotas planuojamas? Planuojamas 4000 kvadratų visas bendras pastatas vieno aukšto. Tai darbai jau pradėti, pradėsim pamatus jau neužilgo ir pats atidarymas parduotuvės planuojamas sausio vidury maždaug. Akcinė bendrovė Litagra prekiauja juodaisiais metalais, vamžiais, statybinėmis medžiagomis, tvirtinimo detalėmis, spalvotaisiais metalais, žemės ūkio technika, traktoriais, žemės ūkio technikos, sunkvežimių ir automobilių atsarginėmis dalimis, elektros prekėmis, įrankiais, ūkinėmis prekėmis. Lietuvoje veikia daugiau kaip 20 prekybos centrų. Kėdainiuose tai bus viena iš didžiausio tokio tipo parduotuvių, tad konkurencija tarp prekybininkų turėtų tik išaugti. Taip pat bendrovės parduotuviai reikės įvairių darbuotojų, specialistų, tad natūralu, jog darbo vietų Kėdainiuose tik daugės. Kiek darbo vietų bus naujajame prekybos centre, kol kas nepranešama. Toliau laidoje vaikų globos namų Saulutė auklėtiniai bei įstaigos dienos centrą lankantis vaikai drauge poilsiauja vasaros stovykloje. Apie tai Akvilės Kupčinskaitės reportaže. Ir naujos bičiulystės, ir nauji dar niekad nemėginti užsiėmimai. Taip visą savaitę laiką leidžia vaikų globos namų Saulutė auklėtiniai bei įstaigos dienos centrą lankantys miesto vaikai.
Saulutėje vyksta vaikų vasaros užimtumo ir socializacijos stovykla Senieji lietuvių amatai. Tikslas yra užimti vaikus ir juos supažindinti su senaisiais lietuvių amatais ir mes visas 5 dienas prisiliečiam vis prie skirtingo senojo amato. Vaikai jau dirbo su moliu, pynė iš vytelių, kūrė karpinius, šiandien siuvinėjo, ryt ir poryt mažieji amatininkai dirbs su oda bei vels vilna. O kaip vaikam patinka tie senieji amatai? Kol kas tai labai. Tai yra jiems nauja. Ja, šiandien tai iš viso jie yra net neprisilietę prie to siuvinėjimo, tai jiems toksai yra iššūkis, nes šiame technologijų amžiuje tai visko yra daug ir tas dalykas yra jiems naujas. O kaip socializacija čia atsiskleidžia? Tiesiog jie bendrauja, draugauja, vyksta darbas grupėse, yra užimtumas. Bent jau kol kas tai jie čia jaučiasi labai puikiai visi. Ir visi sutarė ir susirado naujų draugų. 5 dienų stovyklą finansuoja rajono savivaldybė. Stovyklai skirta 400 eurų. Kėdainių dzido kovotojai skina pergalės tiek Lietuvos turnyruose, tiek ir užsienio čempionatuose. Kėdainiečių pasiekimais domėjosi Lina Pranckevičiūtė. Kėdainių sporto centro dzido kovotojai aktyvų į kovų sezoną baigia gražiomis pergalėmis. Prienuose vykusiame dzido turnyre čempionais tapo Elija Bagdonavičiūtė, Adas Dienius ir Kipras Dijokas. Šiam kovotojui dar buvo skirtas prizas už gražiausią metimą. Iš Skuodo rajono su aukso medaliais grįžo Kamilė Marcinkevičiūtė, Titas Kalina, Dovydas Bildys ir Augustas Gaurilčikas. Tarptautiniame dzido turnyre Elektrėnuose nugalėtojų vardus iškovojo Kamilė Marcinkevičiūtė, Titas Kalina ir Kipras Dijokas. Pastarajam vos 6. Bet kovoja jis narsiai. Kiek kovų turėjai? 2. Ar lengva buvo laimėti? Taip. O pirmą kartą dalyvavai tokiose varžybose? Ne, daug kartų. Ir visą laiką prisiveži apdovanojimą kažkokį? Taip. O kodėl tu langai apskritai tokias dzido treniruotės? Nes patinka. Šis sezonas Kamilei Marcinkevičiūtei buvo sėkmingas. Ši kėdainietė nekartą kopė ant aukščiausios pakilos. Kiek laiko jau lankai treniruotės? 4 metus, rugsėjo mėnesį bus 5. Žadėjai ir kitais metais lankyti? Taip. Kodėl? Kas traukia? Aplinka, draugai, treneriai. Smagu keliauti po kitus miestus, šalis. Kėdainių sporto centre dzido paslapčių mokosi apie 60 vaikų nuo 4 metų amžiaus iki vyresniųjų. Treneriai džiaugiasi, kad auga nauja gerų kovotojų karta. Mažiausiai pradėjo jau ant tatamio, jau jaučiasi kaip namuose. Tai irgi jo Kipras Dijokas sužibėjo paskutinių laikų. Kelios mergaitės irgi atėjusios irgi labai jau stipriai pasirodo. Ir einamieji lyderiai kaip visada. Tai Titas Kalina, Kamilė Marcinkevičiūtė, Dovydas Gvildys, Klaidas Blandis, Nedas Pyragis. Tai visi tokie, kad turėjau ne pirmie metai, žino kaip elgtis, žino kaip ką daryti. Neką prasčiau sekasi ir Kėdainių dzido klubo veteranams. Indrius ir Virgilijus Bolisai atvirame Latvijos dzido veteranų čempionate ir tarptautiniame turnyre Lenkijoje tapo vicečempionai. O treneris Arimantas Pocevičius ruošiasi dalyvauti pasaulio dzido veteranų čempionate Jungtinėse Amerikos valstijose, norėdamas apginti planetos čempiono vardą. Jaunieji sportininkai vasarą irgi bus užsiėmę. Žadama surengti 2 sporto stovyklas. Naujas sezonas prasidės rugsėjį. Treniruotes galės lankyti visi norintieji. Na ir pabaigai. Vasarą benamiai įsikūrė šalia Janušavos kaimo esančiuose laukuose, netoli gyvenamųjų namų, tačiau vietiniams jie netrukdo. Panašu, kad už Janušavos gatvės esantis laukai vasaromis virsta benamių namais. Čia netgi statomos palapinės. Pasak vietinių gyventojų, benamiai čia vasarojo jau daug metų iš eilės, nes ši vieta yra tokia gamtos prieglobstyje. O ir vietiniams benamiai nemaišo. A jūs gal pastebit, ateina į laukus, vat, miegovat žmonės, ar benamų, kurie neturi? Ar... Namų ateina. Ateina dažnai? Tai vasara dažniausiai ateina? Vasara. Čia jie tiesa aikštelė ateina tiesiai. Va. O problemų vietiniam gyventojam nekelia? Ar... Prie ko jie kelti problemų? Jie ne vištų, ne vagė, ne nieko, nieko jie nedaro. Jie ateina, pramiega, savo ir išeina butelių rinktuščių.
Nu, viskas. Tiesa, benamiai gal problemų ir nekelia, tačiau čia jau vien šiemet kilo keli gaisrai. Neaišku, ar juos sukėlė patys benamiai, ar juos iš čia norintys iškrapštyti asmenys, ar tiesiog išdikaujantys vaikai. Kaip sako kalbinti Janušavos kaimo gyventojai, kiekvienas žmogus pasirenka jam tinkamą ir priimtiną gyvenimo būdą. Svarbiausia, kad pasirinktas būdas netrukdytų kitiems. Tiek žinių šį vakarą. Likite su Kėdainių krašto televizija. Ramaus jums poilsio. Sudie. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždaroji akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždaroji akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždaroji akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis.